Skaitinys iš pradžios knygos. Iš savo sūnų Izraelis labiausiai mylėjo Juozapą, nes tas buvo gimęs jam esant senyvam, todėl jam pasiūdino puošnų drabužį. Jo broliai pamatė, jog tėvas jį myli labiau už kitus savo sūnus, pradėjo nekęsti jo ir nebegalėjo geresnio žodžio jam pratarti. Kartą jo broliams išvykus ganyti tėvo avių prie Sichemo, Izraelis Juozapui tarė: tavo broliai gano avis prie Sichemo, eik šiandien, aš noriu tave pas juos nusiųsti. Tasai atsakė: aš pasirengęs. Išėjęs paskui brolius, Juozapas rado juos Dotane. Tie jį pamatė iš tolo. Bet kol šis prie jų dar nebuvo priėjęs, jie svarstė pasiūlymą jį nužudyti. Jie taip tarp savęs kalbėjo: antai ir sapnuotojas ateina. Tad imkime, užmuškime jį ir įmeskime kur nors į šulinį. Paskui pasakysime, kad jį laukinis žvėris sudraskė. Tada pamatysime, kas iš jo sapnų išeis. Tada išgirdęs Rubenas panoro išgelbėti Juozapą iš brolių rankų. Jis tarė: nereikia mums žmogžudystės. Rubenas jiems tęsė: tik tai nepraliekite kraujo. Įmeskite jį čia stepėje į šulinį, o rankos prieš jį nekelkite. Matys norėjo išgelbėti Juozapą iš brolių rankų ir sugražinti tėvui. Priejus Juozapui prie brolių, šie jam nuplėšė drabužius, tą puošnų į rūbą, kurį jis vilkėjo, sugriebė jį ir įstūmė į tuščią išsekusį šulinį. Paskui jie susėdo užkasti. Pakėlė akis, jie pamatė tiesiai betraukiantį izmailitų karavaną iš Gileado. Juk pranugariai buvo apkrauti traganto, balzamu ir mira. Jie vyko Egiptan. Judas broliams pasiūlė: kokia mums nauda iš to, jei mes savo brolį užmuštume ir jo kraują nuslėptume, verčiau jį parduokime izmaelitams. O rankos prieš jį nepakelkime, vis dėlto jis mūsų brolis, mesgi visi vieno kraujo. Jo broliai sutiko. Midianitų pirkliams pražygiuojant jie ištraukė Juozapą iš šulinio ir pardavė izmaelitams už 20 sidabrinių. Tie nugabeno Juozapą į Egiptą. Tai Dievo žodis. Atsiminkite viešpaties nuostabius darbus. Jis anai žemėj badą užleido, duonos išteklius sunaikino, siunti tada tokį vyrą vergijon parduotą. Atsiminkite viešpaties nuostabius darbus. Ir buvo jam kojos apkaltos, grandis užnerta jam ant kaklo, kol pranašystė jo pasakyta įvyko, kol išteisino jį viešpaties žodis. Atsiminkite viešpaties nuostabius darbus. Liepi paleisti į karalius, valdovas tautų jį liepė išlaisvin, ūkvaizdžių savo namų jis padarė, prievaizdu visų savo turtų. Atsiminkite viešpaties nuostabius darbus. Šlovė tau, Kristau, amžinosios garbės karaliau. Dievas taip pamilo pasaulį, jog atidavė savo vienatinį sūnų. Kiekvienas, kuris jį tiki, turi amžinąjį gyvenimą. Šlovė tau, Kristau, amžinosios garbės karaliau. Iš Evangelijos pagal Matą. Pasiklausykite kito palyginimo. Buvo šeimininkas, kuris įvėsi vynuogyną, sumūrijo aptvarą, įrengė spaustuvą, pastatė bokštą, išnuomojo vynininkams ir iškeliavo į svetimą šalį. Atėjus vaisių metui, jie siuntė tarnus pas vynininkus atsiimti savosios vaisių dalies. Bet vynininkai nutvėrė jo tarnus, vieną primušė, antrą nužudė, o trečią užmušė akmenimis. Jis vėl siuntė tarnų daugiau negu pirma, bet vynininkai ir su šitais pasielgė kaip su anais. Galop jis išsiuntė pas juos savo sūnų, manydamas: jie drovėsis mano sūnaus. Tačiau vynininkai išvydę sūnų ėmė kalbėtis: tai įpėdinis, eime, užmuškime jį ir turėsime palikimą. Nutvėrė jie, išmetė jį iš vynogino ir užmušė. Tad kągi atvykęs vynogino šeimininkas padarys su tais vynininkais? Jie atsakė: jis žiauriai nužudys piktadarius ir išnuomos vynogina kitiems vynininkams, kurie atėjus metui atiduos vaisių. Tuomet Jėzus tarė: ar niekada nesate skaitę raštuose?
Akmuo, kurį statytojai atmetė, tapo kertiniu akmeniu. Tai Viešpaties padaryta ir mūsų akims tai nuostaba kelia. Todėl sakau jums, Dievo karalystė bus iš jūsų atimta ir atiduota tautai, kuri duos vaisių. Išgirdę palyginimus, vyresnieji kunigai ir fariziejai suprato, kad Jėzus kalba apie juos. Jie stengiasi jį suimti, tačiau bijojo žmonių, nes tie laikė Jėzų pranašu. Brangus broliai seserys, šių metų gavėnios kelionėje šiandienos Evangelijos žodis dar kartą trokšta mus panardinti mūsų gyvenimo vandenis, į kiekvieno mūsų gyvenimo tikrumą. Evangelijos eilutės savyje talpina labai daugybę klausimų, priminimų, padrasinimų, perspėjimų. Šiandien, kada švenčiame gavėnę ypatingai neramiame pasaulyje, kai matome šiandieną karo šmėklą esančią kaimynų valstybėje, kai savo namų duris atveriame karo pabėgėliams, kai iš karo pabėgusiems vaikams bandome sukurti ramybės ir vaikystės džiaugsmo erdves, kai susitelkiame darydami gerą dėl bendrojo gėrio. Visa tai yra mūsų šiandienos tarnystė, žvelgiant į evangelinę išmintį. Nes visa tai, ką šiandien mes patiriame, ką matome, byloja apie tai, kokiai pagundai labai dažnai žmogus pasiduoda. O ta pagunda – tai savyje juntamas troškimas viešpatauti. Tikiu, kad tai yra gimtosios nuodėmės pasiekmė esanti mumise – troškimas viešpatauti. Būti visa ko šeimininku, prieš nieką neatskaitingu, elgtis taip, kaip noriu, tarsi viskas būtų mano nuosavybė. Ir yra žmonių, kurie tuo patikėja, puikiai matome, kaip elgiasi. Jie prisiema atsakomybę, kada ir kam gimti ir kaip gimti. Jie nori vadovauti, nesupranto, kad ir mirtis yra jų nuosavybė. Kada ir kaip, kur ir dėl ko numirti. Sugebame išsaugoti gležną gyvybę ir tuo pačiu sukuriam moderniomis technologijomis savižudybės kapsulę. Keista. Troškimas viešpatauti ir joje esanti puikybė laikyti viską savo nuosavybę įsiterpia tarp tokių kraštutinumų. Išgelbėti gležną gyvybę ir pasiūlyti savižudybės kapsulę. Keista. Visi bandymai sukurti žemėje kažką, ką šiandieno žmonės pavadintų rojų, kuriame visi būtų lygus, laimingi, sotus, bet be Dievo, ir baigėsi labai prastai, ir parodo didelę žmogaus puikybės ir arogancijos pasekmę. Ta rojaus pasaka tampa realybės pragaru, o tai yra vieta, kurie iš tikrųjų nėra Dievo. Sukurti gyvenimą be Dievo, teisingumą be Dievo, laimę be Dievo, sotumo be Dievo, baigėsi labai prastai. Ta pasaka tampa realybės pragaru. O jei Dievo nėra, tai viskas galima. Kažkada pasakyti vieno rašytojo žodžiai. Dėl žmogaus pastangos daryti gerą be Dievo, ilgainiui tampa blogio šaknimis. Žmonės mes esame sužeisti, riboti. Dažnai mūsų supratimas, kas yra gera ir kas bloga, yra iškreiptas. Šiandienos evangelija tampa puikia proga mums dar kartą pažvelgti ir patikrinti save tame kvietime nesupasaulėkite. Ar mano požiūris į pasaulį kaip tikinčio žmogaus nesupasaulėjo? Požiūris į kitą žmogų. Požiūris į gyvybę, net požiūris į pačią mirtį, į gyvenimą su Dievu ar gyvenimą be Dievo, turėjimą ir tarnystę, vadovavimą ir patarnavimą, valdymą ir savęs dovanojimą, nesupasaulėkite. Nes pasaulio tironai buvo vieni iš tų, kurie mane, kad elgėsi teisingai ir nepripažino, kad darė kažką blogo.
Ir šiandieną esantis karas netoli mūsų paliūdyje, kuo pavirsta tikrovė žmogui įtikėjusim esančių pasaulio mesijų. O Dievas tokiam žmogui tiesiog yra kaip atskaitos taškas, į kurį kreipiasi prašydamas palaiminti ginklus, į kurį kreipiasi maldaudamas pergalės užimant svetimas teritorijas, kuris kalbasi su Dievu ir prisistato darantis turbūt pati nuostabiausią gyvenimo įvykį, gelbintis pasaulį nuo pasaulio. Dievas tampa tik atskaitos tašku, pagal kurį galiu vertinti save, mintis, darbus, siekius. Viešpats pateikė šiandien įdomų palyginimą apie godų žmogų. Godumas. Godumas, kuris tapo žiaurumo priežastimi. Godume auga žiaurumas proporcingas dieviškai kantrybei. Palyginimas atspindi labai gilią realybę. Viešpats Dievas siunčia pranašus, tačiau žmonės neklauso jų perspėjančių žodžių. Godumas, arogancija, supratimas, kad aš esu viso ko šeimininkas, visuomet padaro mane kurčia ir Dievui, ir pranašams. Belieka tik tai atmesti ir pasišiepti, lieka tik tai nužudyti ir atstumti. Vynogino šeimininko sūnaus nužudymas mums priminimas, kas laukia paties išganytojo. Viešpats perspėja mus, kad tie, kurie užmiršome, kad esame tik vynogino nuomininkai, o panorome tapti šeimininkais, trečia, kad patikėjome, jog išganimas jau priklauso mums, kad turime viską, ko reikia išganimui, kad net ir stengtis nebeverta. Dažnai šiandien girdime žodžius: aš turiu Dievą širdį, aš pats su juo pasikalbu, pats su juo išsiaiškinu, man reikia bažnyčios ir sakramento, sekmanių mišių ir liturgijos, pasninko ir atgailos, juk Dievas mano širdį. Bet brangiai šiandienos evangelija mums paliūdija: neužtenka, kad Dievas būtų širdį. Tokie žmonės gali būti labai labai pavojingi. Jie atmeta bendruomenę ir sekmanio liturgiją. Jiems nereikia išpažinties ir gebėjimo atsiklaupti, atlikti atgalą ir pasninkauti, paduoti ramybės ranką palinkėjimo metu mišiuose. Ir labai dažnai tokie žmonės, kurie turi Dievą širdį, niekada neperžengia bažnyčios lenkščių. Šiandien Viešpats mums primena, kad Dievą reikia turėti pirmiausia savo gyvenime. Turėti Dievą savo kasdienybėje, savo mąstymę, turėjime ir stokoj, baimėje, ramybėje, kasdienybėje Dievą reikia turėti. Viešpats perspėjo: Dievo karalystė bus iš jūsų atimta ir atiduota tautai, kuri duos vaisių. Mes esame tuos tautos vaikai, kuriems Viešpats atidavė išrinktosios tautos vaisių. Mes turime duoti vaisių. Tai mūsų šiandienos krikščioniškas katalikiškas gyvenimas. Kad mes negalime suprasti, jog patys savaime esame išganyti, nes tikime į Kristų. Ne. Mes nei vienas neturime rezervuoto bilieto į dangų. Nei vienas negalime pasakyti: man viskas jau bus gerai, aš pakrikštytas, Dievą tikiu, Dievas mano širdį. Nebrangiai. Išganimas nėra daiktas, kurį vienas iki įsigyja ir turėjom žinai. Ne. Šiandienos evangelija, tikrovė, kurioje esame, pasaulio įvykiai, kuriuos stebime kiekvieną dieną, mums dar kartą primena, kad išganimas tai kelionė paskui tą, kuris išgano, Viešpatį Jėzų. Kelionė. Kiekvieną kartą nusimedant nuo savęs su pasaulėjimo rūba, puikybės apsiausta, kad esu visako šeimininkas, pagunda pastumti kitą, susireikšminti ir tapti didesniu ar mažesniu savo aplinkos mesiju, net Dievą paversti savo nuosavybę, palaimint ginklą, kurio žudysiu, gyvybė, kurią neleisiu gimti, sergantį, kuriam suteiksiu artumą mirties, anksčiau negu Viešpaties mirties angelas prisilies. Ne. Išganimas tai kelionė paskui tą, kuris išgano Viešpatį Jėzų, nesupasaulėkite.
Visada yra rizika pamesti Dievą iš akių, pasukti klaidingų kelių, įpulti pragaištingą vilkdobę. Todėl šiandienos Evangelija te padrasina mus dar kartą apsispręsti už viešpatį. Dar kartą vienas į kitą pažvelgti broliuose ir žvilgsniu. Dar kartą šiandieną maldoje prašyti ir savo Dievo malonės, ir šalia esančiam dovanos, kad eitume pirmin. Kaip patarė apaštalas Paulius, kad kas tarėsi stovys, ten žiūri, kad nepultų. Kad šios gavėnios kelias mums būtų vaisingas takas į Velykų rytą. Homiliją sakė kunigas Richardas.